Aš galiu ir noriu pasakyti ir pakviesti visus auginti dar daugiau pomidorų. Mes turime išskirtinės naujas veislės savo asortimente, bet to 100, kuri viso mes turime apie 100 pomidorų veislių. Ir turime naujienas, kurias noriu jums parodyti ir paraginti drąsiai, nieko negalvojant, tiesiog pasisėti naujas veislės ir jas auginti. Nes naujas veislės yra ypatingos ne tik savo skoninėmis savybėmis, bet ir tuom, kad jos yra naujos, kad jos yra atsparesnės ligoms, jos yra dar daugiau derlingesnės nei esančios asortimente ne vienerius metus. Ir paskutiniai metai parodė, kad mes vis labiau ir labiau mėgstame tuos skaniuosius, mažuosius pomidoriukus, noriai juos auginame, džiaugiamės, valgome ir mums jie labai patinka, tiek mums patinka, tiek mūsų pirkėjams patinka. Ir štai 2 nauji hibridai. Po 150 pomidorų ant krūmo, pomidoriukai 15-20 gramų svorio. Ir hibridinė veislė Consuelo raudonos spalvos pomidoriukais. Ir Honeycomb hibridinė veislė, medaus skonio vaisiai, na tikiuosi, kad ir medaus spalvos vaisiai, tikiuosi, kad ir medaus skonio. Žinome visi veislę, kurią auginame ne vienerius metus Vilma, turime savo asortimente, tai krūminiai pomidorai, kuriuos mes paprastai auginame vazone. Plumbella. Išskirtinė veislė tuo, kad pomidorai yra šviesiai rausvos spalvos ir dar išskirtinumas šitos veislės yra tas, kad pomidorai labai gerai matomi, jų nereikia ieškoti po lapais, jie tiesiog, tie pomidorai dera viršuje augalo. Ir jeigu norite pomidoro ant palangės, virtuvėje, terasoje, tai Plumbella rausvos spalvos vaisiais ta veislė, kurią jūs privalote turėti ant savo palangės. Na ir dar viena veislė žemaūgių, hibridinė veislė žemaūgių pomidorų, jau klasikiniais raudonais vaisiais. Ir tokiu pavadinimu nusakančių vietą, kur jinai turėtų augti, tai veranda hibridas, kompaktiškas krūmas, daug pomidorų, labai skanių pomidoriukų, ne pomidorų, nes vienas pomidoriukai yra 15 gramų svorio, jie nėra dideli. Smagi veislė, deranti gausiai nuo Liepos iki spalio mėnesio. Turime ir tokių visiškai linksmų pomidorų, man jie labai patinka ir vieni ir kiti, Red Zebra. Na, jau pats pavadinimas nusako, kad tai yra zebriukai, tokie margi pomidoriukai, 60-120 gramų svorio pomidoriukai ir dera po 80 dienų nuo daigų pasodinimo. Gan ankstyva veislė. Ir visiška naujiena, tai yra hibridinė veislė Shimmer, vėlgi margi vaisiai ir tokie pailgesni, 30-40 gramų svorio, nedidukai, labai skanus, ankstyva veislė, aukštaūgė, indeterminantinė. Tai tiek su mažais pomidorais. Jeigu dabar kalbant apie didžiuosius ir sunkiuosius pomidorus, tai turime ir jų. Hibridinė veislė Knockoutas, dideli pomidorai, negaliu sakyti, kad didžiuliai. Dideli pomidorai, jinai kiek vėlyvesnė veislė, tie, kas mėgsta didelius vaisius, tai šita raudonskruostė pomidorų veislė tikrai patiks. Puikiai dėrės su oranžia Wellington veisle, kuri yra labai geros konsistencijos viduje, labai tvirti vaisiai, mažai sėklų, mažai vandens, išskirtinio skonio tokie salsterėje pomidorai. Na, o kas mėgsta raudonus pomidorus, dar va štai Gigantomo hibridas irgi norintiems, jeigu siekite kažkokio tai rekordą ar norite užauginti pomidorą labai didelį, skanų ir atsparų ligoms, tai hibridinė veislė Gigantomo tikrai turėtų atsirasti tarp jūsų auginamų pomidorų veislių. Labai skanus pomidorai, kaip ir ankstesnės veislės, mažai vandens, mažai sėklų, daug tos vadinamos mėsos. Ir dar viena veislė, tie, kas mėgsta tuos briaunuotus pomidorus, panašius į kriaušę, tai Margot hibridinė veislė, pomidorų 200-250 gramų vienas pomidoras svorio, tokie išskirtiniai dideli irgi pomidorai. Na ir mūsų pomidorų augintojai nukenčia dėl tų, vadinkime, dėl maro, dėl ankstyvų pomidorų ligų. Noriu parodyti 2 hibridus, Rose Crush ir Crimson Crush. Rose Crush yra rausvais pomidorais, rausvos spalvos vaisiais, Crimson Crush yra raudonos spalvos vaisiais.
Ir vienas ir kitas hybridas yra ypač atsparus marui, dera labai ilgą laiką. Ir jeigu esate nukentėję nuo ankstyvo maro, tiesiog radę, nenuėmę viso derliaus ir esate nusivylę, pabandykite auginti šitas veislės. Mes jas auginome ir šiltnamyje, ir lauke, lyjo be perstojo, ir pomidorai buvo žali kaip rūta ir nusėti begalę vaisių, labai skanių. Na, manau, kad iš tos gausos, kuri yra, jūs tikrai rasite savo mėgstamiausius pomidorus, auginkite ne vieną veislę, auginkite ir hibridus, auginkite veislės, neapsistokite ties raudonos spalvos vaisiais, mes turime begalę spalvų, skonių ir laukiame jūsų išsirinkti savo svajonių pomidorus.